Iš Lietuvos biudžeto dingo 1 milijardas lygiai eurų. Jis nukelia... Nu ir ką? Visada dingsta. Ir ką? Kokį klausimą norit paklausti, paklauskit. Škokius pinigus jūsų prie Nidos vandenų pastatyti tie didžiuoji pastatai? Už savo pinigus, ką dar noriu paklausti? O ne valstybės mokėtų mokesčių? Be abejo, ne. Dar norime paklausti, iš kur tie namai Sicilijos salo ir Venecijos vandenyse? Ten už mano žmonos pinigus. Jūsų turte yra nieko neprašyta, bet 1 milijardas laidžia jūsų šeimos pavardė. Ką tai pakomentuosit? Mano turte yra milijardas, apie kurį niekas nežino. Čia toks klausimas? Ne toks. Gal galite patikslinti klausimą? Jūsų pavardė, tas žodis, kur po metų įvyksta. Gal jau ir pabaigim interviu. Ne, deklaracija. Jūsų deklaracijos pajamus 0, bet jūsų šeimos pajamus 1 milijardas. Kaip jūs netrodo, kad jūs čia nusiplovęs? Taip ir netrodo, tai kad... Kokiais duomenim jūs iš viso operuojat? Iš kur žinot? VMI duomenim... Iš kur žinot mano deklaraciją? VMI duomenim prieinami visi turtingieji, čia nereikia pūstis. Taip, aš neturiu jokio turto, kuris nėra deklaruotas, neturiu jokio nelegalaus turto, viskas yra iš asmeninių santaupų. Tai jūs bedarbis, bet Venecijoje turit vilą. Tiesiog dabar mano versle yra pauzė. Aš nesu bedarbis ir niekad nebuvau. O iš kur tas bankas, kuris bankrutavo ir indėliai, kur žmonių? Kaip tik iš kur? Iš mano kapitalo? Tai ką tik prisipažinote, kad jūsų žmonių mokesčiai tapo jūsų kapitalu. Klausykit, kas čia per laidą ir ko jūs norit manęs paklausti? Laida kaip laida, jūs esat pašnekovas. Taip, klausau jūs. Tai atsakykite. Tai gerai, konkretų klausimą, ar galima... Žmonių indėliai patapo jūsų kapitalu. Prašau, atsakykit. Ar jūs žinot, kaip veikia finansinės institucijos šiaip? Ne, žinom, jūs žinot irgi, atsakykit į klausimą. Aš komentuosiu labai trumpai. Finansinės institucijos veikia taip. Žmonės suneša pinigus ir tada tie pinigai yra cirkuliuojami, yra naudojami įvairioms reikmėms. Ir kad žmonės suneša pinigus, indėlius, mes tos indėlius investuojame į nekilnojamą turtą, į akcijų. Ir jie patampa jūsų namais? Ne, jie nepatampa mano namais, jie tiesiog cirkuliuoja. Mano namai tai yra... Ką reiškia cirkuliuoja? Ne visi supranta šį žodį. Gali sriuba cirkuliuoti. Ką reiškia pinigai cirkuliuoja? Tai reiškia, kad pinigai tiesiog dirba vardan pinigų. Sakykit, ar jūs iš vis gebat vesti laidas ekonominiais klausimais? Gebam ir ekonominiais, ir žurnalistiniais. Tai koks yra jūsų klausimas? Jūs neprovokuokit patys savęs, atsakykit į klausimą. Gal galite jį pakartoti? Kurį? Jau kuris jums svarbiausias? Tas apie kapitalą. Tai jūs dabar, ar jūsų klausimas yra, ar aš turiu nelegalaus kapitalo, kuris yra pastatytas iš... Pats ir atsakykit taip. Šitoks Nu, atsakykit taip. Ne. Taip reikia atsakyti. Tai neturiu aš tokio kapitalo. Tai ne tas klausimas reiškia. Tai užduokit tą, kurį norit. Noriu to klausimą, kurį atsakytumėt taip, kad jūs pasisavinot. Gerai. Tai jūsų klausimas man būtų, ar jūs esate sąžiningas žmogus ir nuostabus mokesčių mokėtojas? Taip. Mano atsakymas jums taip. Ne. Taip. Jūs esate sukčius ir vagis. Viename laikraštyje Lietuvos ryto rubrikoje rašė vienas žurnalistas kompetentingas. Šis žmogus yra sukčius, vagis ir vagis. Aš turėčiau kažką pakomentuoti? Nežinau, jei jūs norite įsižadėti šių žodžių, atsakykite. Aš dėl šitų žodžių esu kreipęsis į teismą ir yra prasidėjęs teisminis tyrimas. Jis trunka jau 5 metai ir per tuos 5 metus jūs įsikrovėt didelius turtus, o tas žmogus jau net negyvas. Tai nes jis buvo senas jau rašydamas straipsnį. Jam buvo 27 metai, kas senas, kas jaunas. Su jo mirtim aš niekaip nesusijęs. Tas dar neaišku teisme, procesas vyksta 5 metai, nors žmogus jau nebegyvas. Tai visiškai suprantama, kad tai jūsų lėšų turtinė prasme tas procesas yra užtemtas ir užsitemps turbūt 20 metų, kol jau pats būsite pensininkas. Tai galiausiai klausimas, kur jūs norite užduoti? Galiausiai klausimas, iš kur Venecijoje pas jūs vila ir ant tos vilos yra už saulės šviesos kultiratoriai, kurie net didesnių nėra visam pasaulyje. Jūs visą šviesą atiduodate Europai. Iš kur tokie didžiuliai pinigai? O jūsų deklaracijų pernai metais buvo 000. Esate bedarbis, vienturtis žmogus su 3 broliais ir neturi turto. Net aš, kur nieko nebaigęs, turiu kažkokį tai turtą. Kaip jūs galite milijonierius neturėti turto? Atsakykit, nesukdami jokių man žodžių. Kokį jūs atsakymą norėtumėt? Nuoširdaus. Tvarkoj.
Bet kadangi jūs esate turtuolis, jūs nuoširdžiai neatsakysite. Atsakykite jau jūs, kaip čia jau norite. Aš išeinu iš šitos laidos sėkmės. Kalbinome vagį, visuomenės politiką ir sukčių.